sunkios rungtynės prieš Vilniaus rytą. Du kėlinius gan neblogai pradėjom, trečią kėlinį paleidom 30-12, tas ir lėmė šitą pralaimėjimą. Paskui ketvirtam kėlinį pavyko sugrįžti varžybas, bet to neužteko, su tokia komanda atlošti tokį skirtumą yra sunku. Gaila, kad vėl mes turime tą bangavimą, bet šiandien turiu pagirti vyrus, kad pagaliau iš to bangavimo išlipom, ko nebuvo ankstesnėse varžybose, kai žaisdavom su top 4 komandom. Klausimas? Kas treneriai trečiam kelnyje nesisekė, kad būtent tokiu rezultatu pralaimėjot jį? Kažkiek nesusiginėm, ką buvom susitarę, biškį ir Kariniauską paleidom ten, kur neturėjom paleisti iš tikrųjų. Girdžiūnas gerai išėjo tenais ir patys nesusimetėm tos metimus ir iš karto ir tokią dobelę įkritome. Kiek lėmė Juliaus Juciko gynyba, nes ten dominavo prieš Ivanas buvo? Ne tai, kad lėmė, gal labiau lėmė buvos meistriškumas kažkiek, jisai davė daug pastangų ir padarė tą, aišku, reikėjo gal su juo gal kečiau kažkiek, bet taip yra. Dažnai klystat, esat dažniausiai klystanti komanda, šiandien ir kitų klaidų buvo, greitų atakų varžovų, net daug taškų po greitų atakų, kiek tai jums bėdų sudaro šį sezoną ir kaip bandat spręsti? Tai va, tas ir yra, kaip pavyzdžiui, pasileidžiame ir tą jaunimą ir gauna biškį daugiau kontakto, jie suskysta, perima tos kamulius ir ant greito gaunam, būna, kad ir vyresni kažkiek daro tų klaidų, iš tikrųjų sprendžiam tas problemas, žiūrim video, aiškinamės polime, bet ta rotacija tarp vyresnių ir jaunesnių biškį duoda tą didelį klaidų skaičių iš tikrųjų. Kiek esate patenkintas tuo charakteriu šiandien, nes vis tiek kovėtis iki galo, nors buvo minus 22? Tai kaip ir minėjau, kad sakau, būna tų up and down ir šiandien tokias pirmas varžybos, kai tikrai su Gailiaus užsivedimu, su tais tritaškiais grįžome į varžybos iš tikrųjų. Pačioje rungtynių pabaigoje emocijų nemažai buvo ir pora nesportinių pražangų ir Gailius gavo ir po to metrikės diskvalifikacinė. Kaip tai vertinat jūs? Nesportinį elgesį, aišku, kad vertinu blogai, tai kovingumas turi irgi kažkokias ribas, gal nereikia ten per daug daužytis, eiti, muštis, bet kad jie kovoja, tai yra gerai, bet nesportinis elgesys sportui yra negerai. Tai taip ir vertinu. Apie metrikį galbūt dar, jis atrodo ne pirmą kartą, taip kažkiek prasčiau sureaguoja, galbūt jis yra lengviau užprovokuojamas žmogus tokiose situacijose, kaip jums atrodo? Man taip ir atrodo, žiūrėjau labai gerai pažįstu, jis yra degtukas, jam užtenka biškiai kepštelti, jisai puls atgal visą laiką. Toks yra mūsų tas metrikis. O galbūt Gailius, kaip tik galbūt kažkiek stebina, nes jau ne pirmą kartą dabar pastaruoju metu irgi buvo išlindę panašus. Gailius? Gailius, taip. Nežinau, gal čia ant senatvės jau taip. Sveikinimai žaidėjams ir komandai su tašku išvykoj. Nemanau, kad mes turėjom daug problemų šiandien su Neptūnu, mes daugiau turėjom problemų su patiems savimis ir tų problemų mes neišsprendėm, kai mes turėjom plus 20, ramiai rungtynės galėjom baigti, mes labai, labai norėjom susikoncentruoti tik apie polimą, iš baudos aikštelės mes neišsipasavom kamolių, gynėjai pradėjo daryti labai, labai neteisingus sprendimus. Vienas gynėjas buvo pakeistas, kitas gynėjas išeina lygiai tokius pačius daro ir to pasiekoj Neptūnas grįžo į rungtynės. Bet gale rungtynių padarėm savo darbą ir išsivežam pergalę. Klausimai. Treneriai, kaip vertinat darbą su Deividu Gailiumi, ypač ketvirtam kelinyje? Iki tol buvo prametęs viską, iš viso 23 po to taškus surinko. Nemanau, kad iš vis mes ketvirtam kelinyje buvom aikšteliai. Nes mes iki ketvirto kelinio mes padarėm tą, ką mes turėjom padaryti šitose rungtynėse. Trečias kelinys tą parodė, 12-30 mes jį laimėjom. O kai mes praradom patį savęs paties kontrolę, tai ir Gailius aišku mes. Ir mes. Bet čia yra ne tiek Neptūnas susikūrė, kiek mes patys tokią situaciją sukūrėm. Kuo skiriasi būtent trečias kelnys nuo kitų kelnių? Nes tikrai buvo užtikrintas, dominavo ir baudos aikštelėje, Jucikas ten nespėjo paskui jūs. Tai kuo būtent tas trečias kelnys buvo kitų? Paprasčiausio žudikiško instinkto keliose rungtynėse. Tas pats buvo ir su Šiauliais. Ir mes negalim taip sužaisti rungtynių pabaigos. Ir mano nuomonė, varžovų, kai kurie žaidėjai turi būti kontroliuojami geriau jų emocijos. Nes tai veda prie traumų.
ir mums papildomų traumų nereikia. Kaip vertina šiandien Marko Teičiaus žaidimą? Tikrai ne viskas sekėsi ir gynybo, ir polime, bet buvo ir gerų momentų atkovotų kamuolių polime. Jie įdinėjais po truputį, duokim jam laiko, bet sakau, aš dideliais abiem nesu šiandien patenkintas, nes jie nenusimetė kamuolio šiandien iš baudos aikštelės. Kamuolys į vidų įeina, o kamuolys į outside, ta prasme, išorę kažkodėl negrįžta, tai tas yra didelė problema. Ir žaidėjai tą turėtų suprasti, kad vienas prieš tris tai yra ne tai, ko mes norime. Mes turime daug gerų metikų, daug gerų žudančių snaiperių, kurie galėtų uždaryti rungtynės žymiai anksčiau, bet mes paprasčiausiai neišsipasavom šiandien. Dėl to vertinu blogai didelių žaidėjų abiejų pasirodymą šiandien. Netgi ir Ivano buvos? Taip. Ten ir kaip jums atrodo, kodėl ta rungtynė pabaiga buvo tokia emocinga? Mes žinom Neptūną, teisėjai taip pat turėtų žinoti Neptūną, kad ir pradės flopinti, ir pradės kažkur provokuoti, ir tas turėjo būti sukontroliuota paprasčiausiai. Mano nuomonė, tas turėjo būti geriau sukontroliuota. Kada Mauriso laukite atvykstant? Manau, kad trečiadienį. Kiek galbūt apsunkina, kad nespėjai iki čempionų lygos rungtynių? Nu, tikrai nepalengvina. O ko tikitės iš šio krepšinko ir galbūt kokioje pozicijoje jis planuoja žaisti, nes du centrus jau turite? Nu, turbūt čia nėra kas liep, mums tuščiai yra pozicija ketvirta, o ketvirtą poziciją mes pilnai norim užpildyti ir bus tokių rungtynių, kur reikės žaisti mobilesnių penketų ir tenai galbūt jis kartais pasislinks ir penktų. Žiūrint, kaip tobulės Marko. Kiek apskritai džiaugiatės, kad pavyko prisivilioti tokią žaidėją, kurių pernai matėte ir greitai turbūt reikėjo papildymo? Prie Mauriso mums nereikės prisitaikyti, jam nereikės laiko, tai yra labai aukšto intelekto žaidėjas. Tiek aikštelės, pačioje aikštelėje, tiek už aikštelės ribų ir be abejo, kaip treneris džiaugiuosi, bet nenoriu peršokti ir sakyti, op, neperšokęs grovio, nes visų pirma jis turi atvykti, nes mes žinom, kiek buvo biurokratinių kliučių pernai jam tiek atvykti pirmą kartą, tiek atvykti po FIBA langų. Tai dar nenorim labai garsiai komentuoti.